Bonjour. Bonjour. Bonsoir. Bonsoir. En haut. En haut. En bas. En bas. Jeune. Jeune. Vieux. Vieux. 11. 11. Bonjour. Bonsoir. En haut. En bas. Jeune. Vieux. 11. 17 Minute Languages kursuose jūs išmoksite ilgalaikės atminties metodo pagalba iki 5000 žodžių. Šis mokymosi metodas dar efektyvesnis negu šis video. Kalbos kursų programinėje įrangoje bus jums kasdien pateikta įdomių užduočių. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. Mūsų internetiniame puslapyje 17minutelanguages.com rasite kalbų kursų programinę įrangą kaip nemokamą demonstracinę versiją. Su ja galite ramiai išbandyti visus mokymosi metodus ir išmokti dar daugiau žodžių. Išmokite kalbas daug greičiau nei tradiciniais mokymosi metodais. 19 19 20 20 Au revoir. Au revoir. L'argent. L'argent. Demandez. Demandez. Beau. Beau. Bien. Bien. 19. 20. Au revoir. L'argent. Demandez. Beau. Bien. 17 Minute Languages siūlo programinę įrangą Windows, Mac, Linux, Android, iOS. Unikalus ilgalaikis atminties mokymosi metodas padės jums lengvai išmokti naują kalbą ir tik per trumpą laiką sklandžiai susikalbėti. Mauvais. Mauvais. Où? Où? L'homme. L'homme. La femme. La femme. L'enfant. L'enfant. Rencontrer. Rencontrer. L'ami.
L'ami. Mauvais. Où? L'homme. La femme. L'enfant. Rencontrer. L'ami. Įvairios kasdieninės užduotys ir didelis mokymosi metodų pasirinkimas paskatins jus kiekvieną dieną tęsti mokymasi. Mokymosi metodai pritaikyti kiekvienam besimokančiojo tipui suteikia didžiulį mokymosi malonumą.